undergroundo mirčiai įtakojo tos suknistos kultūrinės industrijos? Kiek jos suvalgė undergroundo? Va čia geras klausimas. Be abejo, aš manau, kad prisidėjo labai nemažai, bet man pačiam kilo tas klausimas, ar jos tai padarė tiesiogiai, ar kažkaip tai per aplinkui labai. Nes tos kultūrinės industrijos, jos lyg tai kažkaip ir tą undergroundą jau, reiškia, perdirba arba apdoroja jau tokioj jau antriniai būsenai. Tai yra paima jau kažką, kas jau egzistuoja populiarioj kultūroje, tai tai tą papildomai, reiškia, industrializuoja ir monetizuoja. Tai vat, nežinau, reiškia, ar čia pirma eina vis tik tai, reiškia, tas visuotinis toks mainstreamas dar prieš kūrybinės industrijas, kaip tokį konkretesnį jau atvejį ir aiškesnę formą. Ar vis tik tai jau pačios tos kūrybinės industrijos irgi geba paimti tiesiai iš undergroundo kažką ir tai iškelti? Nežinau, galbūt vienas iš pavyzdžių galėtų būti ten, tarkim, koks gatvės menas. Gal ten kūrybinės industrijos labai tiesiogiai paima kažką iš gatvės, tą paverčia kažko, ką jau galima plėtoti, kaip tokį, na, vėlgi tos tokios neoliberalios įvairovės išraišką. Kad vat, netgi mes galim puoselėti tokį, reiškia, tai kas buvo ten suvokiama kaip vandalizmas, bet tiesiog suteikim tam kažkokią civilišką formą ir jau galim tą praktikuoti kaip jaunimo progresyvios kultūros kažkokią apraišką. Bet aš eidamas į renginį, kaip tik dar paguglinau Jurijus Dobriakovas ir man išmetė ten prieš porą metų ar trejetą straipsnį, kuris Vilniuje, undergroundas atsigauna, toks patetiškas vienetinis straipsnis, ir jame kalbame apie VŠI komunę art, kurie yra grinai kultūrinių industrijų produktas kapitalistinis. Ne, iš tiesų straipsnis pagrindė buvo ne apie komunę art, o apie... Na, kažkas dar ten, minimo, bet irgi kažkokias nesąmonės. Pagrindė ten buvo apie tam tikrą muzikinę būtent sceną, tai tuo metu ir iki šiol, aš manau, jį sėkmingai gan gyvo, ir tai vienas iš tokių geresnių pavyzdžių, kad undergroundas dar iki galo nemirė. O to komunė art yra kas tu manai? Tai yra kūrybinė industrija ar undergroundas? Šiuo metu aš kažkaip iš visų labai per daug nepastebiu. Jo nėra, okei. Bet aš galbūt, aš labiau kalbėjau apie, gal kaip apie erdvę fizinį. Aš galiu atsakyti klausimą. Komunė art yra tiesiog vieša erdvė labiau, kadangi jinai neegzistuoja. Egzistuoja kaip viešoji įmonė, tačiau nieko neorganizuoja bendrai apart kelių vakarėlių ar dienos parodos, kadangi tiesiog gal buvo, nes man atrodo, arba nugriovė, arba toj nugriaus komunė artą. Ir tiesiog yra vienas žmogus, kuris išsinuomavo dirbtuves ir jas perdavo, kad viskas ten gyvena meilė. Bet jie gyvena atskirai. Pasirodos, tai jūs įmonė kilnojimo turtų tiesiog operacijomis, kuriomis. Dar turime kokių linksmėsnių klausimų, atinkit iš manęs mikrofoną, nes aš labai liūdnai kažkaip nusiteikęs. Gal linksmėnį žinoti. Kas dar turi kokį nors finalinį, tokį optimistinį klausimą, arba tikintis optimistinį atsakymą, mums jau labai reikia. Kažkada iš tokio jauno, bet sėkmingo menininko girdėjau tokį jo kaip sėkmės receptą. Na, reikia maištauti prieš institucijas, nežinau, bet jisai sako, reikia kurti savo institucijas, tik geresnės. Tai nežinau, man įdomu, ką tu galėtum atsakyti. Tai ar reikia kurti instituciją, kad galėtum veikti kaip individas? Nemanau, man atrodo, tai suveikia kaip placebas tas. Aš tai labai norėčiau paklausti, ką reiškia sėkmingas menininkas, jeigu mes kalbame apie undergroundą. Aš turiu pakartoti į mikrofoną. Aš labai norėčiau paklausti, ką reiškia sėkmingas menininkas, jeigu mes dabar kalbame undergroundą tarsi ribose. Ar tas sėkmingumas tada nereiškia? Čia klausimas išėjo iš šitų ribų. Šiaip čia subjektyvių požiūrių sėkmingas. Čia lektorijoje adresuotas. Ai, kolegai, sėdėjau atsakyti. Aš manau, kad pokalbis mūsų prie tam tikrą logišką finalą. Mes padėkojame nuoširdžiai Jurijui. Ir čia.
sąlygą pakvietėt ir susirinkot. Tema niekada nebaigta. Būkit žmonės, pasilikit dar 5-6 tokie stipresni, fiziškai padėtas kėdė.